Labadiena, brangiai, aš esu Nerijus Kasmakovas, pilietis šitos šalies ir patriotas šitos šalies. Daug kas man rašo feisbuke, kaip kas yra, taip ar ne taip. Aš noriu pasakyti, kad pergalės dieną mes turim minėti ir žinoti, kadangi 16 divizija, kuri buvo čia, jie kariavo su vokiečiais. Bet šiai dienai atsisukus, kas yra, pavyzdžiui, šiandieną 9 gegužės dieną, mes nežinom istorijos ir mes norim viską sugriauti, taip nėra daroma. O dėl to mes nežinom istorijos, kad 92 metais mūsų puikus žmogus nutraukė istoriją žinojimą mokyklose. Jinai neberašoma teisingai. Mes nežinom, kas tai yra Grenvaldų mūšis, Tichtvonskio ordino nugalėjimas Lietuvos kunigaikščių kariuomenės. Tai kadangi mūsų kariuomenė kunigaikščių tuo metu, kada nugalėjo kryžiuočius, buvo Smolensko, Baltarusijos, slavianų kariai, taip pat buvo mongolai. Tai norisi pasakyti, kad turim pradėti mokytis istoriją, o ne sakyti, kad mes kažką tai šiandieną darom ne taip, ar kažkodėl rusas tapo kaltas, dėl ko pravoslavų tikėjimas tapo nebeįdomi mūsų, pavyzdžiui, puikiam Vilniaus merui. Tai už ką? Aš nesuprantu, kodėl. Jeigu mes gyvenam, mums taip čia liko nebedaug šitoj Lietuvoje 28%. Tai jeigu mes šiandien norim išlaikyti kažką tai panašaus draugavimą su kitom valstybėm, mes turim pažiūrėti pirmą savo į akis ir į veidrodį, ką mes darom ne taip. Tai vat aš noriu pasakyti, brangiai, visus jumis su puikia gegužės 9 dieną, visiems džiaugsmo ir laimės, kad vat taip visada šviestų mums saulė, kaip šiandien. Valio Lietuva, valio Rusija. Valio Lietuva, valio Lietuva.